Sveiki visi susirinkę šiandieną prie savo ekranų šį žvarbų ketvirtadienio vakarą į Garliavos sporto centrą. Jo metimas nėra pats tiksliausių ir daug. Žinoti, Kališko Perlo komanda, o čia į Tomas Kisniskas pasileidžia į greitą polimą ir du taškai. Čia kaip gražiai vaikšto kamuolys ir Ignas Juškevičius, Daidas Kavaliauskas vagė kamuolį. Su Tomu Kuzminskiu ir iš viršaus kyla Tomas Kuzminskiuose ir susirena Rajono Atleto komanda gretose. Čia Aidas Kavaliauskas, vien baudas metimais pavyko tik pasižymėti ir iš pokrepšio 64% tikslumas. Mulevičius dar kartelį, ir Mulevičius dar kartelį, šį kartą Ginas Mulevičius. Krepšininkui Kavaliauskas vagė dar vieną kamuolį ir pabėga. Tikslus. Ten Ignas Juškevičius, o Mantas Šerkšnas apdovanoja savo sirgalius. Tai tokius Mantas Šerkšnas. Šerkšnas dar kartelį iš toli Janskus. Perskaito varžovų sumanimo ir smeigia tritaškį. Ginas Mulevičius labai aukštai. Mulevičius iš trijų taškų zonos. Augustinas Lenskos į greitą polimą pabėga. Savo pranašumą yra susikrovę Vilkaviškio Perlo krepšininkai. Kavaliauskas netikslus žaidimui ten į pagalbą. Lenskus atėjo Rokui Stankevičiui. Kavaliauskas Lenskus trečią kartą šiandien. Ir to pergalinko metimo autorių nesapnė. Būtent Augustinas Lenskus. Nes palei galinę liniją, dabar ieško kanclerio ir randa kanclerį. Dvigubinama gynyba prieš Aidą Kavaliauską, čia Dominikas Bučas. Iš šeštą į tašką šios dienos rungtynėse. Linkevičius iki galo, du taškai suklysta. Dabar Augustinas Venskus ir Mantas Šerkšnas gaus laisvas jis. Venskus kiek toliau. Dar kartelį laisvas iš trijų taškų zonas. Venskus iš trijų taškų pergalę. Čia gaunas bloga nuo Šarūno Valuntos. Surinktas Šarūnas Valunta. 106-92 puikius pasirodymus susirengė Mantas Šerkšnas bei Augustinas Venskus.